що таке? Спрошу. А, ні. Ну, Фурбу Гарсей. Дома ти? А ж тільки ти вершуті не пуся фурбою. Я вам скажу, reiškia jūs jo. Gerai. Gerai. Jurga. Ačiū jums. Ačiū jums. Būkit sveiki, būkit laimingi. Mes atvažiuosim su šituo spektakliu į televiziją. Būtinai. Tada jūs gerai. Laukit. Būkit sveiki ir sulaukit mūsų. Nepadėk ragelį. Gerai, dėkui, dragus. Dėkui, ačiū, viso geriausio. Nu, tėvai. Tėvai. Labai gerai viskas. Puikiai. Mama, čia tik ką baigėsi prieš 10 minučių. Jo. Čia tik prieš 10 minučių baigės, aš tada tu Danieliu, gerai? Ir viskas, gerai? Ir rytoj pašnekėsim, nu, tuoj. Давай. Thank you.